Algimantė, pralaimėjome pirmasis Amber Cup turnyro rungtynes. Kaip vertini pačias rungtynes ir ko pritrūko šiandien? Gal pirmam kėliniui šiek tiek bijojom žaisti, nedrasus tas žaidimas antram kėliniui. Labiau atakavom, spaudėm ir pasimatė daugiau momentų, buvom progų turėjom, įvartį pelnėm, tai manau, iš pat pradžių reikėjo taip pat žaisti kaip antrą kėlinį. Kaip manai, ko dar komandai apskritai trūksta, kad žaidimas būtų sėkmingesnis ir pasiekti pergalės pavyktų? Gal užbaiginėta ta, kas mes žaidžiam iš gynybos, o po to neprasmugėjom į vartus ir nėra grasinimų vartam, tai manau, to pritrūko. Pati dabar žaidi centro gynėjo pozicijoje, būdavai įpratusi žaisti krašte, kaip sekasi įprasti šioje pozicijoje? Neįprasta, nes įpratus būdavo krašte pasijungti. Dar ko dabar sudėtingiau, didesnė tikimybė, kad suklydus įvarčių baigsis rizika didesnė. Bet jau trečias rungtynės žaidžiu visai nieko. Ir ko galime tikėtis rytoj kovoje su... Žinoma, tik pergalės.